Grįžau ką tik iš parduotuvės, tai greit su jumis iškraustysime krepšius. Taigi, ką mes pirkome? Čia yra makaronai be glitimo, morkos, 2 greipfrutai. Mes labai mėgstame spausti sultis greipfrutų ir apelsinų. Čia yra bulvės, svogūnai, 2 avokadai, toliau vyšniniai pomidoriukai, juoda duona su bruknėmis, indelis alyvuogio, mums bus užkandėlė, bananai. Toliau dar turiu kuprinėje. Čia yra vištienos filė, ekologiški špinatai. Toliau čia yra turbūt vienintelis pusfabrikatis, kurį mes perkame, tai yra njoki, bulvių virtinukai. Ir turbūt aš juos dabar ir išvirsiu greit pietum, nes tiesiog kartais būna, kad Vilhelmas kalbė, aš maitinu Emilį, visi užsiėmė ir visi labai alkani. Ir čionais yra kokosų miltai, tai bus man įvairiems kepiniams be glitimo. Ir dar mozzarella. Pažiūrėsiu, dar čia ne viskas. Vienas laimas, su kurio, manau, wok gaminsiu. Ir avinžirniai. Taip ir už viską mes kiek čia sumokėjom? 26 eurai. Ir dar užėjau į tokią parduotuvę, kur labai panašu kaip Lietuvoje Drogas, tai Švedijoje vadinasi Normal. Ir nusipirkau organišką žalioji japonišką arbata matcha. 2 maišeliai tokie mažyčiai skrudintų žemės riešutų sūdytų, bus mums skanėstų krepšelį. Ir tada aš labai mėgstu tokie vaisių ir riešutų botanėliai. Ir jie yra ir be glitimo, ir be laktozės, ir žodžiu visokie labai sveiki, natūralūs, bet jie labai labai skanus. Tai nusipirkau net 6 ir 1 pakeliui namo jau suvalgiau. Emilis, kaip tėtis sakė, su velykiniam kojinėm, bet mes sakėm čia pirmadienio kojinės, kad pirmadienis būtų linksmesnis, taip, Emilė. Verda mūsų turbo pietus, tuoj dėsiu njoki ir tada greitai tokį padažiuką. Kaip sakau, lietuviška klasika. Sviestas, grietinė, druska ir bus mūsų tokie šiandieną pietus. Šiandien parodysiu, kaip Viljamas mane išmokino maišelius lankstyti. Taigi, maišelį per pusę ir tada čia trikampiukas, taip, trikampis, taip. Ir paskui reikia užkišti. Ir va, mažai užima vietos ir estetiškai atrodo. Batonėlius paslėpsiu nuo Vilhelmo į savo stebuklingąją dėžutę, kurią laikau rūbų spintoje. Galiu šiek tiek ją parodyti. Taigi, čia yra, kai labai nuobodu, labai liūdna, oras už lango blogas, tai įvairios kaukės. Ir Vilhelmas kartais su manim užsideda kokią kaukę, kad man palaikytų kompaniją. Tai čia yra plaukų kaukė, štai tokios korėjietiškos kaukės paakiams. Dar įvairiausios veido kaukės. Va, mes sakiau su Vilhelmu, išbandysim tas
gyvūnėlių kaukės. Kas čia dar? Žaidimai. Čia toksai žaidimas papiriniai akiniai. Užrašai kokį nors veikėją, pavyzdžiui, pelenę, kitas žmogus užsideda ir turi atspėti, kas pas jį užrašyta ant kaktos. Kas čia dar? Na, dar įvairiausios kaukės ir štai toks muiliukas. Ir tada čia paslėpsiu savo saldumynus, skanumynus. Tai va mano linksmybių dėžutė. Va štai taip atrodo tinginių pietus. O aš savo užsidėjau šiek tiek raudono pesto padažo, nes galvoju, kad tai bus mažiau kalorijų. O kai kas jau papietavęs. Kuku. Pas mus namie amžini remontai. Bet pažiūrėkit, kas šiandieną vėl dirba iš namų. Wilhelm, outfit of the day. White sweater. Megztukas. Kelnytės. Viskas tvarkoj. Watch. Watch, yeah, watch, yeah. Good. O tuo tarpu mama. Nu ką, irgi visai padoriai. Gerai, einam prižiūrėti vaiko. Kas čia lapė doroja? Lėkiu greit į paštą pasiimti siuntinuko. Tiesą sakant, ne į paštą, bet tiesiog per gatvę pereisiu į parduotuvę, nes pašto nėra Švedijoje. Visas siuntos, viską reikia išsiųsti ir pasiimti artimiausioje parduotuvėje. Yra tam skyrius. Och jag ska ha din legitimation. Jag ska se på samma dag. Tak. Tuo aš jums parodysiu, ką mes čia turime. Dar daugiau lapių. Pažiūrėkit, koks grožis bus mumi lapių kolekcija. Kadangi Emilis jau išaugo savo kombinezoną, o visas vasaris dar prieš akį ir mes iš namų einam kasdieną, tai užsisakėm tokį kombinezoniuką. Pirkome Jolly Room. Čia yra švediška internetinė parduotuvė vaikams. Tokios lapės. Čia tokios gumytės. Užtrauktukas. Ir bus Emiliui va, turi kepurę. Ir turi va tokias pirštinės. Lapė pasiruošus eiti lauką. Ir mokėjome už šitą grožį, jei gerai pamenu, apie 27 eurus. Na ir plus 5 eurai už atvežimą. Va, kam šitos kojinės buvo reikalingos. Atitirpo jau mano žuvytė. Čia yra šaldyta menkė. Ir vakarieniai gaminsiu menkę troškintą grietinėlę. Tai dabar tiesiog papjaustysiu morkytę, svogūną, apvaliosiu šiek tiek miltą, sėdėsiu kario prieskonių. Ir čia yra geriausias būdas atitirpinti šaldytą žuvį.
dėti į šaltą vandenį, būtinai šaltą, ir į šaldytuvą. Tai sveikiausias būdas taip atitirpinti ir labai patogu, labai greita. Atrodys, kad mes su Vilhelmu tik tai valgom, bet iš tiesų paprastą dieną tai panašiai ir aš. Visus maitinu, kartais Vilhelmas daro vakarienę. Na ir kartais susigalvojam kažką įdomesnio nuveikti. Nu, prabudai? Tai kaipgi aš dabar gaminsiu vakarienę, kad dvi alkanos akys į mane žiūri? Pažiūrėkit, kaip gražiai atitirpo žuvis. Ne į mažus gabaliukus, bet į tokius didelius gabalus. Ir ką pamiršau pasakyti, kad kai atitirpinat žuvį, ją reikia įvynioti į plėvelę arba polietileninį maišelį ir tada dėti į šaltą vandenį ir į šaldytuvą. Štai taip atrodo supjaustyta žuvytė. Aš ją pabarščiau pipirais, druska, čili pipiriukų, rozmarinu, kario prieskoniais ir apšlakščiau citrinos sultimis. Ir dabar dar dėsiu porą šaukštų miltų ir pakepsiu keptuvėje. Dabar toje pačioje keptuvėje kepa morkos ir svogūnai. Aš dėjau 3 didelės morkas ir 3 svogūnus. Ir kai viskas čia iškeps, dėsiu grietinėlę, garstyčių grūdelius, žuvį ir troškinsiu 5 minutes. Įpyliau dar šiek tiek pieno, nes neužteko grietinėlės. O mūsų šaldytuvas štai taip atrodo, kai jis yra nesutvarkytas. Visiškas chaosas. Ir čia tikriausiai maisto tiek, kad šią savaitę nebereikės daugiau eiti į parduotuvę. Ką mes turime? Majonezas, kelių rūšių grybai, vištienos filė, faršas, kumpelis, kiaušiniai, grietinėlė be laktozės, kava, pienas be laktozės, daug kefyro be laktozės, sūris tarkuotas, sviestas be laktozės, paprastas sviestas, vyšniniai pomidorai, mozzarella, bruknių džemas prie mėsos, melionas, salieras, duona, špinatai, bulvės, apelsinai, saldžios bulvės, morkos, česnakas čia. Ir čia irgi siaubas. Čia yra sojos padažas, austrių padažas, sezamo aliejus, alyvuogės, pesto padažas, wasabi. Vakarienė paruošta. Mūsų ryžiai. Šiandieną bandysim pasidaryti japonišką žalią arbatą matcha. Matcha latte. Visai skaniai. Štai kaip atrodo. What do you think about smell with him? Good. Tavo veidas nelabai buvo. Gerai. Tai pirmiausiai... Pirmiausiai vienam puodeliui reikia 1 šaukštelio. Ir skaičiau, šitą arbatą yra ne tik skani, kaip sako, bet ir labai sveika, daug įvairiausių antioksidantų, amino rūgščių. Na, dabar reiksiu šaukštelių. Trinti, nežinau kodėl, bet mes pažiūrėjom video, kaip reikia daryti. Ir tai bus pirmas kartas, kai ragausim šitą arbatą. It's first time for you, right? Wilhelm also? Yes. Niekad nebandėm.
Vanduo turi būti nevedantis, bet 80 laipsnių. Įsim pusę puodelio. Na, kvapas įdomus. Šiaip tai man primena kvapas kaip spirulinos tablečių. Pažiūrėsim, kas čia mums gausis. Ir dabar reikia išplakti, kol atsiras burbuliukų. We will edit it in 3D. Our own thing. Okay. See, I didn't see that you dropped it. Good. Visur prilaišiau, bet nesvarbu, pažiūrėkit. Nu, gavosi visai gražus gėrimas. Ir pirmą aš pabandysiu, paskui pabandys Vilhelmas. You'll try after me, okay? Okay. Na, ką galiu pasakyti, tai nesuprantu, kodėl visi sako, kad jinai skani šitą arbatą. Bet mes ją gersime, nes ji labai sveika. Labai sveika gerti šitą arbatą. Dabar duosim paragauti Vilhelmui. Tuo jis nesišypsos, kai paragaus šitas arbatas. Can I try? Try. Okay. Not bad. Melagis, liar. Dabar turėsi išgerti visą iki dugno. It's very healthy. I hope so. Na gerai, atsisveikiname su jumis šiandieną ir siūlome, nežinau, ar siūlome išbandyti šitą arbatą. Are you... So you suggest to try it? It's very good. Vilhelmas nemoka meluoti. Heiduo! Hello. Stebiu, ar Vilhelmas neišpils tas arbatos, kol aš išeisiu iš virtuvės. Mes nusprendėme, kad kefyro kokteilis yra skaniau.